Sveiki, su jumis Robertas Maskevičius. Eilinis filmas apie tai, kaip mumis patvarkė gražiai joškės. Norėčiau pakalbėti dabar apie heraldikos ženklus, apie neteisingai nupieštą vytį, žirgą, skydą, spalvas, kardą ir pats skydo formą. Pati emblema tiesiog neteisingai padaryta. Tam, kad sukurti chaosą, mes turime savo ženklus, savo spalvas, ir netgi ten yra taikoma tiksli geometrija, teisingi kampai, reiškinti visai kitus dalykus. Kaip žinote, kad jeigu mes kažką tai darome, mes sukuriame vibraciją, bangą kuria energiją. Energija kuria vėlgi materiją. Jeigu mes pirštus sukame tarp abiejų šnervių, mes negalime pasikasyti akies per nosį šnervę. Jeigu jūs truputį pirštą pasukate ir pataikote iš nervę, jūs galite pirštą įkišti giliai ir net pasikasyti akį. Čia aš kalbu apie tą tikslumą. Ir dabar štai matote spalvą tamsiai raudoną, atkreipkite dėmesį ir į pačio skydo formą, neteisingą skydo formą ant raitelio. Ranka su kardu neteisingas kampas taip pat, čia juo labiau, nes užsimojama yra smūgiuoti, tai yra sukuriamas pavojus, karo pavojus, kurio dabar nėra. Mes turime visą laiką ieškoti iš degtuko priskaldyti malkų. Pats, matote, emblema yra pati su smailiu kampu. Skydas turėtų taip pat būti su smailiu kampu, spalva skydo teisinga, vyšninė, kokia ir turėtų būti. Raitelio ranka pakelta turėtų būti kaip nešantį fakelą ir kardas turėtų būti tiesiai. Čia yra šiek tiek geresnė versija, bet ne iki galo teisinga. Uodega žirgo nuleista žemyn, čia gerai. Toliau, spalvos. Mėlyna ir geltona spalva būkina. Čia nelietuviškos spalvos, jos būkina žmonės. Mes jau turėjom tai po karo tamsiai mėlynas uniformas ir geltonas sagas. Taigi Chruščiovas, iliuminato atstovas, jisai taip patvarkė. Čia neprieko Sovietų sąjunga, neprieko Rusai ir neprieko Stalinas. Tai yra tiesiog žmonės, tamsių jėgų atstovas, jisai tai padarė. Netgi Krymą 53 metais atidavė. Atlaužė iš Rusijos ir atidavė Ukrainai tam, kad vėliau paskiau būtų dėl ko pakariauti. Sukelti vėl eilinį chosą. Taip pat pažiūrėkite, kardas čia užverstas taip, kad tas raitelis atrodo pasiruošęs jau smogti. Žirgas žiūri į raitelį ir nesupranta, ką tas daro. Matote, pašėlės, pakilės aukštyn, nejoja. Čia paprastai žirgas joja, o dega nuleista, viskas tvarkoj. Kardas šiek tiek, kaip sakiau, nelabai vietoje, bet pati spalva skydo tamsiai raudona, vyšinė, jinai teisinga, lietuviška spalva. Čia neteisinga, čia mums primesta joškių, tų kolaborantų, kurie nenorėjo, kad Lietuvoje būtų tvarko. Čia išpūsta taip pat odega, arklys rojojantis, ieško kumelių, pakilęs aukštyn, besimuistantis, kaip ir šičia. Čia pati emblema daugmaž panašesnė į tikrąją originaliją. Ant viršaus neturėtų būti karūnos ir jokio kryžiaus, ką matote jūs dabar čia viršuje. Skydas matote iš vis, kaip atrodo kažkokia lėmenė. Ir ranka irgi taip pat neteisingai nupiešta. Čia daugiau iškraipyta, iš vis padaryta kažkokia kaip pasakos atvirutė. Taigi dabar vėl grįžtų spalva. Šita taip pat neteisinga, čia vadinasi karmazinė spalva, ji negera, turi būti vyšninė, kaip sakiau, tamsi raudona, kaip, panašiai kaip skydo. Vieną žodžiu, kaip matote, ne vieno nėra vyčio, teisingai nupiešta. Jeigu pasižiūrėtumėte istoriją ir monetas, ten pamatytumėte tiksliau. Dabar aš jums parodau, ką galima būtų čia papiešti, kaip galima būtų pataisyti. Aš jums parodau, koks turėtų būti teisingai vytis nupieštas.
mes tada turime tvarką šalyje, ko siekia Rolandas Paksas ir jį dėl to dabar nustumė į šoną, kad jisai neprieitų prie valstybės vairo ir neturėtų šansų prieiti, ne? Gudriai sugalvota. Žiūrėkite, odega turėtų būti šitokia, tai yra normaliai, žirgo kojas čia, joja, ranka su kardu, va šitaip, kaip nešantį fakelą, tai yra nešantį šviesą. Apie spalvas aš jums aiškinau, tai mūsų spalva, jeigu imsim, jau tegu ten būna vyšinė, tamsi raudona, matote skirtumą, jo. Panašiai kaip Latvijos spalvos, Latvijos vėliavos spalva panašesnė yra. Į originalę, tokia kokia turi būti. Ir, o pats dvigubas kryžius turėtų būti baltas. Taigi, matot kiek bardako. Todėl mes neturime šalyje tvarkos, pats pati emblema nupiešta apvalia apačia, o turėtų būti čia kampas ir užsibaigti kampais. Tada toks ženklas rodo, sakysim, dalį šešikampės žvaigždės, trikampis ir trikampis, ką žydai pasivogė iš mūsų, trikampis ir trikampis. Tai mes turime, turėtų būti mūsų skydas nupieštas maždaug taip, su apalintais galai, bet turėtų būti kampai. Tada mes esam stipri valstybė, stabili ir vietoje sėdim. Kada nupieštas yra apalus skydas, jisai rodo valkatavimą, išsibarstymą, žmonės išsibėgioja, keliauninkai, nesėslus. Todėl mes turime dabar daug emigrantų, betvarkė šalyje. Tai, kas dabar yra prie valstybės vairo, daugumai yra užzombinti, jie nežino, ką daro tiesiog, jie paveikti, sakysim, psichoelektroniniais prietaisiais, bangomis, aparatūra nuolat veikiama tai, ir jie net nežino, ką daro, dauguma nusiteikia priešiškai prieš mūsų šalį, ir jeigu jūs pasižiūrėsite iš vis į pačią veiklą, Seimo veiklą, niekas nieko nedaro, kad Lietuvai būtų geriau, absoliučiai nieko. Todėl visas tas bardakas, ir įskaitant ir pačią nepriklausomybės paskelbimo datą, viskas tai susekta į vieną, visą tai sukelia mūsų šalyje. Tai kada mes atitaisysime visą šitą atgal, mes neturėsime tos betvarkės ir mūsų šalyje įsiviešpataus tvarka, mes klestėsime, mes turėsime, panaudosime visas tas žinias, ką mums perdavė proseneliai, žiniai, ir mes neturėsime šitos betvarkės. Negyvensime skurde, mūsų šalis klestės, mes turėsime paklausą, mūsų prekės produkcija gaminama turės paklausą kitose užsienio šalyse ir mes neturėsime tiek vargo, kaip dabar turime kažkur tai gyvent, kažkur kitur, dirbti kažkur kitur, o mūsų vietas užima svetim šaliai, juočkiai, jų niekas neprašė čia, čia yra vykdoma užsakyta politika, tiesiog žmoginimo politika ir dusinama ta šalis, nuo kurios prasidėjo visa, sakysim, žemės civilizacija. Apie tai irgi nutėlė istorikai. Nes jie arba nežino, arba jie papirkti. Taigi, tuom ir baigiu šitą filmuką. Visiems geros nuotaikos. Kiekvieną dieną tegu būna jums šventė. Turėkite visko, ko jūs norite. Darykite viską, ką jūs norite ir nekenkite kitiems. Iki malonaus.